Sveiki visi. Sveiki. Tai mes jau keliaujame į Zakopanę. Šiandien yra spalio 31 diena, pasidarėm ilgesnį savaitgalį, turim 5 dienas ir važiuojame kalnus. Valio. Taip, tai šiandien esam susplanavę nakvynę Elke arba lietuviškai Lukas miestelį, kadangi jau yra 4, tai pavažiuosim porą valandų, pernakvosim tą miestelį ir tęsim kelionę tada rytoj iki Zakopanės. Tai jau atvažiavom į Lenkiją. Taip, pasitiko labai didelis kamštis. Policija tikrina fūras. Žiūrėsim, ar mūsų stabdys. Dabar kaip tik važiuojam pro. Tai atvažiavome į viešbutį. Renkamės daiktus, eisim įsiregistruoti. Ne čia. Mūsų kambariukas, pirmai nakviniai. Na, kaip kambariukas? Neblogas, neblogas. Gavom chalatos, turi spa šitas apartmentėlis, tai gal eisim pasižiūrėti, kas ten gera. Jo, įskaičiuota į kainą, tai kaip ir nemokamai. Pakankamai, neblogai. Patikrinsim, duosim žinoti. Tai įsiregistravimo kambarį, dabar einam iki parduotuvės pasiimti kažką pavalgyti. Apžiūrėjom viešbutį, pasirodo gaila, bet spa nedirba. Gal ne sezonas, tai nepasimautysim. Grįžom iš bedronkos, Jeva dabar varto dar žurnalą, ieško, tikrai nėra spa pas mus. Bet viskas parašyta, jeigu matosi visiškai lenkiškai. Tai mažai šansas, kad kažkas pavyks. Tai jo, turbūt daugiau kaip ir nieko nebeveiksim, pailsėsim, pasiėmėm maisto, pavalgysim. Ir eisim mėgoti, rytoj labai ilga kelionė laukia, apie 7 valandas liko iki Zakopanės kelio. Jo. Neturime jokių planų kažką nuveikti šiandien. Kas atsitiko, Jeva? Nežinau, ar jau buvo nulūžę, nulūžę. Tai, nežinau. Tai. Buvo mūsų vakarienė bus. Jeva gamina makaronus. Labai pasisekė, kad radom įrankį, nes nepagavom, nepasiėmėm visai. Tai va, gerai, kad kambarį yra. Bet čia viską yra ir paduko, ir šakučio. Išsiplovėm ir galėsim naudoti. Kaip namie? Beveik. Ateik pasimaišyti, nes čia šoka. Tai kaip vakarienė jau? Visai skanu. Galit pažinti vidų. Jo, tokie makaroniukai. Visai skani. Sėdėm, ilsimės. Tai susisiekėm su viešbučio administratoriu. Sakė, kad galima naudotis patį. Bandom dar kartą eiti. Tai va, tokia ir dvi. Niekas neveikia. Atrodo, kad neveikia. O, bet sauna įjungti. Ką manai jo? Kažkokie jungikliai. Na, tai apsirengiam. Eisim dabar į spa. Tik tais nepasiėmėm šlepečių, tai gausim eiti su batais. Spa.
Taip, man su žieminiais matais ir lot. Tai gerai, matysim spa. Patys ruošiamės džiakuzi, reikia nuimti apsaugą ir po to reikės uždėti. Neveikia. Pabuvom džiakuzį. Jau čia sugalvojo dar pasitvarkyti. Visai faina, buvo įskaičiuota į kainą šitą paslaugą, tai miškį priteršėm, tai jau sugalvojo, kad reikia patvarkyti. Labas rytas. Labas rytas. Atsikėlėm, yra pusė 8 ir dabar keliausim į Zakopanę. Panašiai tiek, kiek ir mieste Elke, kur mes nakvojame. Na, reportažas. Varom kavos. Pirmas stojimas. Dar iki Zakopanės 500 km. Tai va, pavalgėm pietus, esam dabar kažkur apie 360 km dar nuo tikslo, turėtume būti apie 4 valandą, kažkas tokio. Tai po kokios dar nepavargom, aišku, nėra taip faina žiemą stovinėti mopose, tai daug ir nestojam, dabar tik antras kartas. Skaniai pavalgėm, pigiai pavalgėm. Tiesiai sumokėjom šiek tiek daugiau negu 5 eurus. Normaliai pavalgėm. Daug lietuvių. Jo, realiai važiuojam su lietuviais kolonas. Labai dažnai. Iš autostrados iki Krokovos važiuosim tikriausiai va tokiais keliais, kaimukai susakys. Tai bus biškiau užsitęsusi kelionė. Smagus kelias. In 200 meters, turn left. Ты ищешь меня, ты ищешь меня, ты ищешь меня.
reinforcement zone. Esame jau netoli Zakopanės, liko 45 km. Sustojom taip pačioj aikšteliai, kur ir praeitą kelionę. Palsėt šiek tiek. Ir šiaip žiūri geras oras. Apie 15 laipsnių šilumos, tai vėjo nėra, smagu. Jo, vaizdai gražus, matosi ir kalnai, viršūnės jau. Taip. Pataikėme į kamštį didesnį, tokį matos gyvenvietę, labai daug žmonių eina, daug veiksmo įdėjimo. Na, kaip nuotaikos? Geras, liko 16 km, 25 minutės, jau matosi kalnai. Tai va, atvažiavom į savo viešbutuką. Tai toks vat kambariukas. Visai jaukus. Savikė. Reikia patikrinti. Spėjau, kad mums melavo. Dėl vaizdo. Nėra į kalnus vaizdas. Tai dėl vaizdo, kad pro balkoną į langus, tai nelabai matosi, bet pro mėgamojo matosi langus kalnai. Negaliu sakyt, kad melavo. Dar radomo tokių paveikslų, gal jie čia turėjo tą mintį. Vaizdai į kalnus. Tokia kolekcija. Nenukinčius. Iš visų pusių galiu matyti kalnus. Išsikūrėm jau kaip ir kambarį, čia apžiūrėjom viską. Kaip ir planų šiandien ką nuveikti nebeturim, kadangi jau vakaras, į žygį nebeišės išeit. Kadangi lapkričio pirmą jokios parduotuvės nedirba, tai turbūt tiesiog pailsėsim. Pavalgysim kažką, ką turim atsivežę iš Elko miesto. Ir lauksim rytojaus. Vis dėlto sugalvojom išeiti pasivaikščiat. Čia netoli yra parduotuvėlė. Toks kaip kios kelias vietinis, tai einam pasižiūrėti. Gal kažką pasimsim maisto rytoj žygį. Ar šiaip ką nors pamatysim ir šiandien? Jo. 7 valandas važiuojam, tai dabar biškį prasivaikščiasi. O, matau, yra dar viena lietuvė, kartu su mumis gyvens. Tai tiek. O čia va matosi mūsų apartamentai. Kaip tau jo, tokia autentika. Faina labai, geras. Atėjom ir nedirba parduotuvėlę. Einam atgal, bent pasivaikščiom. Tai va, mūsų vakarienė šiandienas irgi makaronai. Čia dabar įpylę vandenį uždengę, bet dabar... Darysi medžių dalyką. Visas skonis išbėgo. Čia yra su sojom, bet jie vai bus be sojom. Kaip skaniai. O čia turėtų...
bus užpilamas sūrių padažas. Oho, kiek daug. Pamaišom. Atrodo kažkaip matai. Viskas įsimakyti. Labas rytas. Labas rytas. Tai yra 7 valandos ryto, pusipčiausiam ir eisim dabar į kalnus šiandien. Kadangi vakar suvalgėm visą maistą, tai šiandien pusirčiai tokie silpnokė. Tik tais jogurtas ir kava. Dar turim riešutų kažkiek. Tai pasiimsim turbūt į žygį jau. Tai vat mes gyvenam kažkur čia. Tai vat planuojam eiti šitokį ratą. Ir aplankyti čia tą viršūnę, vieną iš viršūnių. Tai čia apie kokias 3 valandas maždaug, bet čia dar galiukas toks bus. Tai apie pietus turėtume baigti. Tai ką, pradedam žygį? Jo. Šiek tiek vėjuota, bet šilta. Tai apsilankėm parduotuvėlį, kur vakar nedirbo. Dabar eisim link žygio tako. Žiūrim į kurią pusę. Ar čia eisim? Ar ten? Atėjom iki tako pradžios. Pradėsim žygį oficialiai. Kuo aukščiau lipam, to didesnis vėjas. Čia tokiais gūsiais kaip paduoda, tai baisi. Čia būtų būdelė susimokėti, bet kadangi už vakar baigėsi sezonas, turbūt eisim nemokamai. Šituose miškuose yra meškinų. Reikia saugoti, sako. Jeva prisėdo pasėdėti, pailsėti truputį. Nors dar einam tik tais gal pusę valandos. Paskaitėm, kad jeigu sutiksim mešką, reikia tiesiog ramiai nuo jos nueiti, nes jos tipo nemedžiojo žmonių. Ką tu jau manai apie tokius duomenis? Nežinau, ką daryčiau, kai mešką būtų. Prašyk čia reikia. Panašu, kad atėjom prie viršūnės. Baigėsi miškas.
Tai užkopėme aukščiausią šiandienos tašką. Labai stipriai vėjuota, net sunku atsistoti, tai tik tai sėdom galim. Užkopėm į šiandienos aukščiausią tašką, 1380 metrų. Aš šiek tiek dabar pavalgėm ir tęsim žygį. Dingo vėjas, pradėjo saulę šviesti, visai šiltą pasidarė. Visai faina. Nusileidome nuo viršūnės. Tęsėm žygį, jau apie 2 valandas vaikštom, dar panašiai apie 2 valandas liko. Tai jau leidžiamės, tai vat mes atėjom iš tos viršūnės, kur dabar ten žmogus stovi. Priėmų pelį, kalnų, šaltinėlį. Toks dar nedidelis palyginus. Mes čia į aukščiausią kalną kopiam, vėjas buvo labai stiprus, o dabar leidžiamės ir visiškai jokio praktiškai vėjo nėra. Tai vat. Priėjom dar ir rimtesnį šaltinėlį. Kalnų upę, turbūt galime jau sakyti. Reportažas, Jeva, kaip nuotaikos? 10 iš 10. Už tai pakelti. Geriam vandenilę. Nes maisto nebeturim. Kad čia tokioje poversiavėtis sustojom. Šalia to kriokų. Tokį niūrų rytą turėjom, dabar idealus oras realiai. Galėtum eiti ir eiti. Faina, pasakai. Ryte tai neatrodo, kad čia bus labai smagu. Jau kaip ir baigėm žygį, ten va matosi pabaiga. Tai dar čia atėjom pažiūrėti kažkokią pelkę. Nu jo, pelkė. Kitaip ir nepavadins. Nieko gero pelkė, tai einam į viešbutį jau. Čia tokia maža bažnyčia, koplyčia. Pakeliui. Einam į vidų pažiūrėti, jeigu atidaryta.
Grįžom jau į viešbutį, šiek tiek pavalgėm, nusimaudėm. Pailsėjom. Jo, pailsėjom, dabar yra 1:30, važiuosim į miestą. Važiavom į Zakopanės centrą, šiaip netokradom parkingą, nors ne sezonas, vis tiek dar sunku rasti vietą pasistatyti automobilį. Atvažiavom dar apsipirkt vakarui. Važiuojam jau į viešbutį. Pavaikščiojom, apsipriekinom, tai dabar varysim ilsėtis. Grįžom iš miesto ir susidėjom, ką nusipirkom daiktus. Žiūrim, kad biškiai daug mes čia viską prisipirko, maisto daug. Tai vat, parodysim dabar, kaip atrodo mūsų stalas. Pagrinde pirko maistą, tai va, čipsų, jogurto, kavos, alaus lauktuvių, limonado. Čia šiandien degustuosime gėrimą, visokių saldumynų, sausainių, šokoladų, bananų spurgų. Čia dabar jau bus skaniai pavalgyti, dar užpilmų po tų makaronų. Ir dar čia, jeigu matosi, nusipirkom žvakių. Pigiau to pačiu išnaudot Lenkijos privalumus, kad pigiau yra. Tai vat. Jo, ir už viską sumokėjom, kiek? 40 kažkur eurų. Jo, su centais. Ir dar nusipirkom po džemperį su kalnais. Po 35 eurus. Rytoj visą dieną nusimato lietus, tai laukia jokių veiklų, nelabai galim planuotis. Tai nusprendėm, kad važiuosim į termo vonias ir turėsim tokią lengvesnę dieną. O laukia nuotykius pratesim šeštadienį. Labas rytas. Labas rytas. Tai jau atsikėlėm, yra beveik 9. Važiuosim dabar į turizmo informacijos centrą, pažiūrėti, ką dar galima čia nuveikti Zakopanėje, kokių vietų verta aplankyti. Grįžom prie Bedronkos pasistatyti mašiną, kadangi turizmo centras neturi savo parkingo, o ten yra autobusų stotis, tai labai komplikuotas eismas. Tai dabar paeisim apie 400 metrų. Dar momentas, kad praneši, kad visą dieną stipriai lis šiandien, o einam tiesiog apsiniaukę, šiek tiek drėgina ore. Na, keli lakrindu. Jo, matosi žmonės eina į žygius, nebijo, kad gali pradėti lyti. Tai jau apsilankėm turizmo centre, kurį matėt už galą mūsų, tai kaip to įspūdžiai jau? Tai dabar smedėjom, gydant nieks, nei pasveikino nieko. Sėdi ten kokie 3-4 žmonės, nu, visiškai sako, kaip vaiduokį vaikščiojom. Jo, labai silpnai ir suskraidytėm, nelabai buvo ką žiūrėti, tai dabar važiuojam į Tatrų nacionalinio parko turizmo centrą. Pažiūrėsim, gal ten geriau. Tokiam vat namelį turistų informacija nacionalinio parko. Tai gavom žemėlapį. Žiūrėsim, ką galėsim nuveikti toj. Buvom dabar sustoję dar pavalgyti priešpiečius ir dabar važiuosim į kur jau? Slovakiją. Taip, į Tatrų Lomnicą. The roundabout. Take the second exit. I've heard about a safe haven over here.
važinėdavo. Šaniuks tvarką daro, avis per gatvę eina, žiūri. Na, bėga, nes va telsis. Nu, a čia dar vienzai. Atvažiavom jau į Tatrų Lomnicą, bandysim eit pasivaikščiot, nors ir pradėjo lyti jau. Gana stipriai lyja. Matysim, kaip čia mums seks. Atėjome parduotuvėlę. Tai tokia biškia autentiška. Slovakiai tai nejokauja su tokiais laipsniais. Alkoholio 72, 67, 62, 57. Neblokai. Tai ką dar tai mėla? Nežinau, ką tokio oro vykti. Aš taip pastipri pradėjo lyti, pabuvom parduotuvėj. Aš tikrai labai nustebino alkoholio stiprumas. Tai turbūt vidurkis gėrimo buvo apie 50 laipsnių. Ir alkoholis tik įėjus į parduotuvę. Turbūt pusėje parduotuvės buvo alkoholinė gėrimo vietas. Tai va, dabar nežinau ką veikti, nes jie. Lauksim arba kol nustos, arba gal ir važiuosim atgal. Šis miestelis turi vat ir geležinkelio stoti. Tokia visai faina. Stiliaus. Kambariuką savo, tai dabar šildomės, darysim valgyti makaronų. Užpilamą makaronų. Kaip standartiškai pas mus šitoje kelionėje. Ir pasiėmėm nemažai medžiagos ir iš Slovakijos buvom užsukę į turizmo centrą. Pasiėmėm skrajučių ir žiūrėsim, ką nuveikti rytoj. Tai rytoj norim eiti į žygį, bet dar nesam suplanavę kur. Čia mes žiūrim žemėlapiukus, kurį prisirinkom per visą dieną ir panašu išsirinkom, kurio rytoj eisim.
Tai žygį planuojam pradėti nuo turizmo centro nacionalinio parko, kur buvom ryte, kur rodėme. Teisim iki tako pradžios čia ir tada taip iki šito ežero. Mūsų planas rytoj bus nueiti. Jeigu bus atidaryta, dar galvojam, kad gal pavyks užkopti į šitą vat viršūnę ir padaryti tokį vat ratą ir grįžti kitu keliu. Čia taip sudėjus laiką turėtų būti apie 3-4 valandos į vieną pusę. Tai matysim, ar mums pavyks. Tokie vat mūsų rytojaus planai, o dabar laukiam dar valandą laiko ir važiuosim į terminį baseiną. Laukiam 5 valandos, kad galėtume pasinaudoti laimės valandų nuolaidą. Nuo 5 valandos yra 59 zlotai už 5 valandas ten. Tai laukiam. Tai jau važiuojame baseiną. Atvažiavome vėl į miestelį. Eisime va į šitą terminių vonių parką vandens. O dabar einame link Biedronkos vėl pasižiūrėti tarkio, nes neturim. Pasiėmėm maudymosi priemonę, bet aš nepagalvojom, kad reikės tarkio. Dabar va ieškosim, kur nusipirkti. Jeigu rasim, pirksim, jeigu ne, eisim be tarkio. Turbūt jau kokį 5. kartą grįžtam į šitą Biedronką mes. Grįžom jau iš akvaparko, tai kaip tau jau įspūdžiai? Taip, patiko, visai smagu buvo, tokį didžiausią įspūdį tikriausiai tos termovonios ir padarė, kur lauke buvo. Lauke buvo 9 laipsniai, o baseine virš 30 laipsnių, tai toks didelis skirtumas. Tai taip įdomiai, bet faina, ten visokių masažų ir visko. Jo, šiek tiek apsimelavom, vis dėlto kainavo 49 zlotus. 5 valandas, tai čia gavosi apie 11 eurų. Tai labai gera kaina iš tikrųjų. Jo, šiaip labai daug lietuvių dar buvo. Labai nemažai aplinkui kas kalbėjo, tai lietuviškai kalbėjo. Tai reikėjo žiūrėti, ką sakom. Kas dar gera. Jo, tose termo voniose, kai buvo pradėję lyti, tai toks vat įdomi patirtis, kad tau lyja ant galvos ir tu esi karštam vandenyje. Reikia tikėtis, kad nesusirgsim. Tai dabar vat gersim arbatą, šildysimės ir eisim rytoj į žygį. Norim anksti rytoj pradėti, bus ankstyvas rytas. Jo, planuojam apie 6 keltis, kad jau 7 pradėti žygį, kadangi užtruks, nu, praktiškai visą dieną, 8 valandas, o tos saulės šviesos čia tiek yra, nes jau 4 valandą čia pilnai tamsu būna, tokio laiko va dabar. Tai vat, iki rytojaus. Iki. Labas rytas. Labas rytas, tai ką pusė jau, tai čia pus 6:20 dar, pusryčiaujam ir važiuosim. Šiandien mūsų pusryčiai va tokie, kava, jogurtas ir bandelė. Čia nežinau ar matosi, bet yra pašalęs priekinis automobilio stiklas, čia va žmonės grandosi kaimynai. Tai pačios idealiausios sąlygos eiti į žygį, bus vakaro prilyja, pašalę slidus akmenis. Vakar, kadangi labai stipriai sulijom ir labai greitai įdami iš akvaparko, užteko turbūt kokios minutės ir buvom kiauri šlapi, tai šiandien nusprendėm dar papildomai impregnuoti savo batus ir striukes. Papildomai, jeigu pradėtų lyti, kad turėtume apsaugą. Bent jau priekis, kad nešlaptų. Lygiai taip pat ir striukes. Prieky.
Tai va, pasiimpregnavom, tikėkime, kad neužpuls lietus, o jeigu užpuls, tai kad neperšlapsim. Aš čia dar už kameros normaliai viską kelis kartus perėjau, tai turėtų laikyti kuką. Neblogai palėdėjo. Pasistatėm automobilį, 5 eurų sumokėjom dienai ir dabar einam link tako pačios. Koks sargas. Čia toks neblogas kalnų upelis, turbūt vakar, kai stipriai lijo, dabar nuo kalnų duoda. Čia pasirodo susijungia netgi keli upeliai į vieną šitoj vietoj, todėl tokia didelė srovė. Na ką, vėl priėjom tako pradžią, taip kaip už vakar. Va žemėlapis. Mes esam čia, tai mūsų šiandienos tikslas yra nueiti va čia, bent jau. Jeigu turėsim energijos, dar ir čia eisim į tą viršūnę ir tada grįšim šitaip. Tai vat. Priėjom užtvanką, iš kurio ir atsiranda tas upelis. Tai va, tikriausiai ir einam link tos viršūnės, kurią matot priekį. Kiek įkopsim tiek. Ketvirtadienį, kai ėjom į žygį, tai buvom praktiškai vieni su poro gal žmonių, tik tais prasilenkiam karts nuo karto. O dabar tai matom, einam su mine priekį, keletą grupių eina ir gale. Dar net neįėjom į tagą, jau dar sunku. Tokia įkalnė, nedidelė. 28 metrus, jau. Jau labai daug. Jo, šiandien turėtume kažkur apie 600-700 įkopti, tai jau po 30 sunku, tai matysim, kaip bus. Čia mes einam su šiltais rūmais. Atrodo 2 laipsniai šilumos tiktais. O čia žmogus su maikė ir šortais. Šiaip čia ketvirtadienį, kai lipom į kalną, matėm žmogus be maikės su šortais lipo į tą viršūnį. Kai buvo gal kokie 6-7 šilumos ir labai stiprus vėjas. Tai buvo labai įdomu. Nenufilmavom, nes gėda biškai buvo filmuotai, bet įdomi, grūdinas nemažai čia. Šiaip gražiai rūkas. Medžių ant kalnų. Šiek tiek pasiklydom, netitinka rodiklės, kas parko sužymėta su to, kad turim žemėlapį. Tai einam tiesiog pagal Google Maps dabar.
ir kažkada įsim tą savo taką. Nu, bandysim, ja. Su visais žemėlapiais. Atrasim. Ja. Čia yra toks kaip paskutinis sustojimas, prieš pradedant į kalnų žygį. Čia matau yra ir parduotuvėlė kažkoks kioskas. Ir biletą, kur nesipirkti, bet kadangi ne sezonas dabar yra, tai nemokamai nuo lapkričio pirmos viskas. O šiaip, man atrodo, 8 zlotai dviem žmonėm kainuoja, tai irgi neparbragiausia. Tai mes vėl sumelavom. Pasirodo, bilietų biuras dirba. Reikėjo nusipirkti bilietėlį. 9 zlotai žmogui kainavo. Bet panašu, kad čia yra labiau savanorinis biletas, nes niekas kaip ir jų netikrino ir tiesiog čekį išspausdino ir viskas. Tai vat, parėmėm 18 zlotų nacionalinį parką, tai negaila, tikrai. Vakar jau nemokėjom, tai... Jo, gerai sutvarkyta, gerai prižiūrėta, tai tikrai negaila iš tokią pramogą. Jau pradėjom lipti akmenim grįstas kelias. Čia kokie 20% turbūt į kalnį, bet pakankamai geras grindinys, nes slidus akmenis, kaip galvojom, kad gali būti, tai einam. Ir kas be ko, turim pirmą 100 šiandienos metrų sukilimą. Ar sunku buvo jau? Tik pradėjo šį 100 sekundą. Matysim, kaip bus po 200. Tai vat pagaliau priėjom savo tą trasą, čia yra įsišakojimas, mes suksim į mėlyną į dešinę. O link šito einam pradžiui, po to pratesim. Tai kalno papėdėj buvo labai daug žmonių, o kai įėjom į trasą, realiai dar nei vieno nesutikom. Tai įdomu, čia yra funikulierius, tai gal žmonės funikulierių kelias. O mes čia vienintelį, kurį sugalvojo eiti. Nu, matysim. Gal dar sutiksim. Gal žmonės jau išėjo anksčiau. Gal. Nes mes kažkur po 7 pradėjom. Žygį dabar yra 7:02. Čia vakarykštės vietros padariniai galimai. Jau pradėjom sutik žmonių, tai reiškia, ne vienintelį einam. Porą į priekį praėjo, keli iš galo einam. Turim 200 jau. O nusileidimą 0. Taip, tai visą kelią, kai čia virš 2 km vien tik kopiame virš. Ja, o šiaip bendrai esam 1131 metrų aukštyje. Mhm. Tai dar daug liko. Dar iki 1.8 beveik reikia užkopti. Nu, visą dieną turim. Nusileis gal bus smagiau. Čia mes kiek einam, jau apie 40 gal minučių nuo kopimo pradžios. Dar nei vienos moters nesutikom. Visi eina vyrai po vieną. Tai jie va čia vienintelė geležinė moters, kuri ryžas į tokią kalną. Jau pradeda vaizdų matytis. Dar dabar pastebėjom, kad va ten yra Sakopanės miestelis, o čia ta viršūnė kalno, kur matos, tai yra ta viršūnė, kur kopiam ketvirtadienį. Tai va, jau beveik pasiekėm tą aukštį. Kokie geri vaizdai į ledyną. Spūdingi kalnai. Čia va žmonės ir su džinsais, ir su paprastais batais eina. Tai taip įdomiai. Čia turbūt tie žygėviai yra visi tokie biški įdomesnio charakterio, tai visokių ir pasitaiko, kas su maike, kas su džinsais, kas su darbiniais paprastais batais, mokasinais. O mes jau prie kokių tada skaitomės? Tie, kur... Pradenantų, kur bandome, neaišku. Jo, kur turi daugiau inventoriaus turbūt negu
žygių patirties. Ar ką mes turim? Aprangą ir batus. Bet svarbiausia. Pažiūrėjom prognozę, tai dabar yra 2 laipsniai šilumos, rodo pojūtis kaip minus vienas. O iš tikrųjų, tai pojūtis kaip plus 15, kai kopi. Ja, geras kardio, tai labai sušylom. Tai ne, visiškai nešalta. Norėtus gal net visiškai nesirengti, bet pribijom. Jau prasideda toks kelias, šlapės, akmeningas. Kurvas. Turim 300 jau. Dar pakankam viskas normaliai. Šilta. Bet dar nepavargom. Dar galim tęs žygį. Toks mažas nuovargis tik. Turim jau 400. Dar kojas laiko, kaip tau Ieva? Nu, laiko, bet jau čia, žinai, kaip visą laiką ant kilimo. Kaip pradėjom, taip kylam. Jo, realiai neduoda atskvėti visą laiką kilimas. Tai dar iki to ežero apie kilometras. Apie 1 valandą kelio, arba apie 3 kažkur kilometrai. Jo. Atrodo. Tai va, dabar gruožimės tokį vaizdą. Esam realiai virš debesų arba panašiam aukšt, bet čia matosi, kad žemiau, čia vat rūkas krenta, o dar mes dar kopsim, įdomu ar sniegą pasieksim ar ne. Čia ateina debesis paskui mus. Tai įkopėme į 1382 metrų aukštį. Kas yra aukščiausias taškas, kurį buvom pasiekę ketvirtadienį, kai lipom į žygį. O dabar dar nesimato nemažai. O dabar dar kokie 400 liuko jo, tai dar net apie pusiaukelę tiktais. O ta viršūnė, va ten, ir matosi, kur buvom užkopę. Tęsiam tokiam pačiam aukštį dabar. O čia dar tęsiasi takas. Jau atsirado šerkšnas ant žemės. Pasidarys ledu. Ledukai. Čia gal nelabai matys. Pasakai čia. Mūsės apie spalvą dėl metą. Čia ateina debesiukas tiesiai į mus. Daugiai akmenų.
bet labai gerai, kad neslidus jie. Gal šiek tiek drėgna, bet neapšalė. Turim 500 metrų. Duok 5. Už tą pasiekimą. Pusę kilometro jau esam pakilę šiandien. Nemažai. Varom toliau. Kylam po truputį aukščiau ir jaučiasi, kaip krenta temperatūra. Jaučia turbūt apie nulį. Jo, nes žemės užšalusi, bet vis dar neslido, kuo labiausiai ir bijojau. Bet jau žinai, dar daug kilsim. Jo, dar per 300 matysim. Metrų. Jeigu bus sniegas, tai turėsim sustoti. Tikriausiai. Matysim. Nesam pasiruošę žiemai. Na, su žygio batais. Aišku, apsipurškiam. Na, tai jau, baig žygį tada anksčiau. Na, su sporbačiais išėjo į žygį. Nežinojom, kaip bus, tai bus žiūrėti. Taip. Paniai situacija. Taip, priėjom vieną kaip ir viršūnę. 1499 metrai. Tas apatinis. Galim parodyti žemėlapį. Tai va, pasiekėm šitą. Stotelė. Gražu. Čia tokia kaip stotelė ant tos viršūnės. Žmonių pailsėti prieš tęsiant žygį. Biški lengvai pasnigus. Dabar rodo tau. Jau matosi snieguotos viršūnės. Turim 600 metrų. Kaip dabar į nuotaikas? Nu, valandą liko iki ežero. Tai jau artėjom. Jau laukiam prieš pečių. Pietus. Čia jau truputį ir šerkšno sniego yra, kur neužpučia saulė. Pirmą kartą šitam žygį šiek tiek leidžiamas. Aišku, nelabai guodžia, nežinom, kad po to reikės dar aukščiau pakilt. Priėjome kalnų trobeles, čia toks kaip poilsio punktas bus. Pailsėti. Turbūt žiemą galima čia ir sušilti, jeigu eini į žygį kokį. Mums tai visai nešalto dar. Pasisegė striga. Jo, karšta, prakaituojam. Hario Poterio filmus man kažkodėl primena tas kalnų trobelės. Iš magijos pasaulio. Tai vat mes eisim į Carnį stop, tą antrą, rodo 35 minutės dar. Ir ten pasilsėsim ir pavalgysim. Čia tokie įdomus akmenis, žali. Man kaip kopūstai jau. Kas buvo jau? Man ką toliau tavo visi. Tai turim jau 700 metrų. Ja, kaip dabar nuotaikas? Na, geras nuotaikas. Geras nuotaikas, bet jau pradeda jaustis. Ant kojų, ant pėdų ypač. Mes einam per akmenis. Mhm. Bet jau netoli poilsio stotelė. Tai. Vis dėlto priėjom apšalusius akmenis. Ledas. Dar ne. Nėra labai blogai, bet jau šiek tiek slido. Jie va tai labai atsargiai eina.
Aš irgi stengiuos. Tai bus viskas gerai. Na ką, užkilom prie pirmo ežero. Sarnys tavo pavadinimas. Esam 1000 kiek 500. Ne. Ne, 1634 metrų aukštyje. Jo, ir esam kiek sukėlę per šiandien? 773 metrus. Nemažai. Tai va, dabar sėdim, pavalgėm, turim kavos labai karštos iš termoso, kur bandom atūšinti. Čia kabanosi valgėm, bandelį, jogurtą atsigėrim. Tai va, dabar ilsimės. Ir nežinom, gal bandysim eiti dar į šitą, vat. Žiūrėsim, kaip sąlygos su leisinės, iš tikro labai slidu. Jėvos batai nelabai pritaikyti ant slidžios dangos eiti, tai matysim, nueisim gal iki papėdės ir pasižiūrėsim, kaip ten atrodo. Nes čia jau grinai akmenis ir ledas. Jo, būtų tik sniegas, dar būtų gal geriau. Jo, jeigu būtų pusnis, tai būtų gal sunkiau eiti, bet nu bent neslystų. O dabar yra grinai ledas. Toks pratirpęs dar žmonės, kai eina su trombuoji. Ir taip pat ir gaunasi. Aš truputį išėmiau kojas pravedinti, batus pailsinti, tai vat kaip atrodo čia takas mūsų, akmenis ir sniegas ir po sniego ledas. Bet šiaip šalta nėra, yra apie 0 laipsnių, pojūtis kaip minus 3, tai galima būti dabar saulė šviečiati, taip visai jaukiai sėdim, turim karštą gėrimą. Bet tokį karštą, kad gerti negaliu. Tai va, laukim kovo taušo ir ilsimės. Va, ten va, matosi, eina žmonės į tą kalną. Ten kažkur va, yra kaip ir viršūnė perijos. Tai va, galima nueiti. Įdomu, kaip jiems ten sekasi. Pristatau, naujas kalnų gėrimas. Formų sports. Jo, įsipyrėm kavą, nes per karštą buvo. Energijai. 10 minučių. Bandom eiti, žiūrėsim, ar čia bus įmanoma su mūsų batais į tokį lipt ar ne. Čia pasidėjom kokį 20-30 minučių, pavalgėm, pailsėjom ir pasidarė šalta. Nors buvom taip sukaitę, jo, tai dabar net pirštai nušalo. Tai va dabar tęsim žygį. Eisim sušilti. Tik pradėjom kopt ir jau turim, ką jau? 800 metrų. Sikelimą. Aplodyti mento. Čia va einam. Šiaip daugiau sniego, bet neslidu, nes per sniego daug kažkaip geriau eiti negu per ledą. Čia toks va takelis. Va šiaip takeliu einam. Vomblema.
Geras klausimas. Einam per tuos žaliosius akmenis, kur jau sakė, kad kaip kopūstai atrodo iš toli. Kokie nesamonų varvekliai prišalę. Šitą tokia bekelė prasidėjo. Vienu žingsniu po metrą užkyliu. Bet gal ir gerai. Na, tai turim jau ir 900. Nebe tiek daug, bet trūksta ir iki to 1000. Esam pusiaukelį tuo tauko. Dar kokį 20 minučių ir užkopsiu. Jau dabar turbūt esam aukščiausiai, kiek esam buvę. Tai 1773 metrai. Tai maždaug 100 metrų aukščiau negu per praeitą kelionę pavyko užkopti. Jo. Neblogai. Kur jie vainate? Nes takas tai čia. Jie man norėjo alpinistą pabūti. Čia kokių 5-6 metų vaikas mato teimą šito taku kartu su mumis. Slysta, versta. Bet eina. Su tėčiu. Pirma šio sezono gniūštė. Jie va gaudik. Jep. Buvo ką tik atvaidėta. Nelabai kimba sniegas, sausas šaltas oras. Šiaip bendrai žiūrint, visai neblogai einasi per tą sniegą. Žymiai geriau negu ten ėjusi per ledą pradžiai tako, kur ėjom iki ežero. Daug lengviau eiti, daug greičiau einasi. Aukštis gripas irgi nepatinka. Aš nesąmonė. Na ką, liko apie 10-15 metrų ir pradėjo ir snigti. Ir vėjas atsirado. Na, neblogai. Einam toliau. Turim pabaigti. Čia dar matosi žiūrai ir iš kitos pusės. Nežinau, kuris čia tiksliai akmuo viršūnės tarpeklio, bet pasiekė. Atėjom. Koks vaizdelis. Čia žmonės dar yra šitą viršūnę kopę. Ten yra 2680 metrų. Bet mes jau apsiribuosim šituo tarpekliu. Ir taip pat oficialiai turim. Šiandien iš visą pakilę esam 1018 metrų. Neblogai.
savo kajytėm. Jo, turbūt asmeninis rekordas, tiek nesam aukštai jie. Tokia didelio žygio dar. Priėm ženklą, kuris rodo, kad esam 1853 metrų aukštį. Bet mes jau esam nemažai nusileidę per kokį 50 metrų. Tai gali būti, kad aukščiausias taškas, kuriam buvom, buvo apie 1900 metrų. Esam karba kalnų perėjui. Jau leisimės į apačią. Esam vat galutiniam šiandienos toliausiam taške. Toliau nebekopsim. Čia jau žmonės rimta įranga kopia su šalmais, su alpinizmo visokiais dalykais, kur net nežinom kaip vadinasi. Rimtai pasiruošę. Tai vat. Pasiekėm tikslą. Mes ištrukom jo valandą. Nežinau. Šiaip dabar yra 12 valandą. Jo, tai pradėjom 7, tai 5 valandas. Ir dar pustyt pradėjo vėl. Šiaip užlipti buvo lengviau, dabar kai slidus paviršius, šiek tiek sunkiau lipti į apačią. Nors nedaug lipti, rodo apie valandą. Ir turėtų baigtis tas sniegas. Tokios jau nemažos pusnis. Per pusę metų. Normaliai visai pradėjo snigti. Tai kas eina ant tos viršūnės, jau praktiškai net nebesimato. Jeva dabar apmąstymas, galvoja kaip čia įti. Va taip, kai nesugalvoja kaip eiti. Vakar, kai kalbėjom, kad planuojam šiandien va tai tą žygį eiti, tai sakėm, kad geriau būtų sniegas negu lietus, nes lietus labai greitai sušlampi. Tai va ir gavom, ko norėjom. Turim šiek tiek sniego. Va toliau to stipriau sninga.
Čia takas pavirto upeliu. Atleidinėja sniegą turbūt. O mums gerai. Ne taip slido. Čia einam, einam ir pasibaigė kelias. Reikia per upę. Akmenį sudėti. Vis dėlto neblogai, kad pasimpregnavom papildomai batus. Kaip ir tokius upelius reikia eiti. Na kalną. Jau nusileidom apie 300 metrų. Dar beveik 700 laukia. Kažkaip kopt buvo daugiau motivacijos dabar leistis. Tai. Jau gal dar norės. Ja. Dar nevažinti. Taip, dar apie 2 valandos kelio. 7,4 km. Ten, kur pasitapėm automobilį. Vėl visai stipriai snyg pradėjo. Čia jau nežinau, kokį turbūt 5 kartą. Kol eina. Neši. Neši kojas ir mane jau. Grįžom jau prie Hario Poterio namelio, kurį te praėjom. Truputį dar užkasim, bananą, truputį kavos ir eisim toliau jo. Dar liko 6,3 km, apie 1,5 valandas. Tai jau dar sunku, jaučiasi nuovargis. Bet gerai, dėlį traumą jokių nepatyrėm. Beveik. Ne, šiaip viskas gerai. Šiaip nėra kad skauda, tik kad pėdutės tokios numuštos. Ne, biškiai atmušo pėdas, raumenis dar kaip ir nelabai skauda. Turbūt skaudės vakare. Raumenis tai šilti jautės. Matysim, kaip rytoj ryte bus. Ar paeisim. Grįžom ir šitą aikštelę. Šiek tiek kitaip atrodo, nebėra pašalų. Tai ryte mes ėjom per mėlyną trasą, dabar grįšim per geltoną. Rodo tiek pat laiko. Prieš gerą valandą buvom pusnynuose, o dabar vėl žalia. Nusileidom jau kažkur pusę atstumo, apie 500 metrų. Dar 500 metrų liko.
Sustojom pailsėti, liko apie 3,5 km. Jau kojytas sako, kad noriu poilsio. Bet šiaip nieko neskauda, apart pėdų. Kadangi akmenim einam, šiek tiek atmušo. Jo, jo, jaučiu toks. Dirbčiai, dabar atrodo sėdėm toks keistas. Bet, bet jau nebedaug beliko, čia kokie 45 minutės ir būsim prie mašinų. Ir nusileidom pagaliau. Liko dar apie 1,5 km iki automobilio paeiti. Ir baigs šis mūsų žygis. Nu čia ką, baigiam žygį mes jau. Važiuojam pavalgyt. Tai buvo labai faina, bet toks buvo vis tiek iššūkis gana didelis. Pavargom. Užtrukom 8,5 valandos, nuėjom apie 23 km. Tai kaip ir jokių traumų nepatyrėm, bet nuovargis tai jaučiasi. Tai dabar labai norisi maisto. Ir vakare turbūt varysim į karštą vonę raumenio. Palsėti jau, nieko nebeplanuojam. Nes tai jau laukia kelionė namo. Kad ir kaip būtų gaila, bet reikia grįžti namo. Rytas. Labas rytas. Tai dabar yra po 5:20, atsikėlėm, pusirčiavėm, labai jėgsta šį kartą. A vakar nieko kažko naujo ir nenuveikėm, grįžom, pagulėjom vonioj, tada į lobytę ir gan anksti užlūžom, kokią 8 valandą gal. Ne, o šiandien nusprendėm kuo anksčiau išvažiuoti, kad praskipinti kamščius. Nes čia gan būna didelio kamščiai sekmanė, nes visi išvažinėja. Ir taip pat gavom žinutę, kad artėja didelė audra, kad gali būti elektros sutrikimų ir kad per tą audrą geriau yra būti kažkur viduj. Tai mes, kadangi norim jau išvažiuoti, tai stengiamės anksčiau. Vakar ir mes turėjom elektros sutrikimą, bet labai greitai atsirado pas mus atgal elektro po kokios minutės. Jau pradėjo aušti, tai mes pradėsime jau ir važiuoti. Darom vievą. Pauno pietų. Taip, yra jau po 11. Sustojom pavalgyti pietus. Esam nuvažiavę beveik 500 km. Liko dar apie 330.
grįžom į Lietuvą. Dar kaip ir pridara kelionės galai, nusiplausim automobilį, kuris mus nuvežė. Esame jau sugrįžę namo, tai iš viso keliavom apie 10 valandų. Spėjom grįžti, kol nesutemo. Iš viso kelioniai buvo 3 sustojimai. Pavalgėm pietus, o vakarienę jau valgysim čia namie. Jį trumpai apie išlaidas, kurias turėjom kelioniai, tai apgyvendinimą išleidom 267 eurus. Tai turėjom 5 nakvynės, vieną nakvynę Elko miestelį ir 4 Zakopanėje. Po to ėjo kuras, tai kur išleidom 178 eurus, už parkingą 29 eurus, maistą restoranose išleidom 58 eurus 5 dienom, kas yra iš tikrųjų labai nedaug. Labai pigiai kainuoja Lenkijai pavalgyti, ypač kai valgai vien McDonald's ir KFC. Po to draudimą išleidom 13 eurų dviem žmonėm, čia 5 dienom. Didžiausia dalį, kas sudarė, tai vieną didžiausią dalių, kas sudarė, buvo suvenyrai ir maistas parduotuvėse, tai 209 eurai. Tai nusipirkom porą džemperių, kaklo movą, galvos movą, Jeva nusipirko marškinėlius, taip pat maisto visokio prisipirkom paragauti daug, kurį galėsim parodyti. Ir galiausiai pramogom išleidom dar 26 eurus. Tai 20 eurai buvo ant vandens parko termovonių ir 4 eurai buvo už įėjimą į nacionalinį parką. Tai būtų tie. Iš viso gaunasi apie 780 eurų 5 dienas keliauti. Tai čia šitas visas maistas, kurį nusipirkom. Dalis patiem, dalis lauktuvių. Tai užbaigiant mūsų kelionę, norim pasidžiaugti, kad taip iškrito, kad galėjom pasiimti ilgesnį savaitgalį ir nuvykti trumpai kelionę į Zakopanę. Iš tikrųjų labai buvo smagu, pahaikinom ir pailsėjom. Nors oras kartais buvo biškiai ekstremalus, bet vis tiek pavyko viską padaryti, ką norėjom, tai džiaugiamės. Taip, turbūt iki kitų kelionių. Iki.